Sveiki, šį kartą pakalbėsiu apie pyktį, tokmaž kas jį sukelia, kaip jį išvengti, kaip atsiprašyti arba paveikti žmogų, su kuriuo susipykote, kaip atitaisyti santykius ir kaip neturėti problemą su gerkle. Visas tai susiję. Pyktis dauguma atveju iššaukiamas dėl kelių priežasčių, kada žmonės vienas su kitu nesutampa, tai yra jau galima sakyti horoskopinis nesuderinumas. Kol jie nežino šito, jie negali šito suprasti, negali suderinti ir jie dažnai konfrontuos daugelį klausimų. Antras variantas, mes esame visi fone tokiam, nu tarsi tinklainė, kur mieste, pažiūrėjau, gyvenam, visur mūsų orą kiaurai išilgai visos bangos eina per viską. Jos daugumoje atveju mūsų veikia neigimai. Ir mes vaikštom tarsi šiek tiek prislapinti tokia, nu, su pašiauštais spygliais. Ir kitą kartą būna nesiseka, žmogus piktas, jisai jo aura sumažėja. Jisai šiek tiek iš įprastinio lygio, kokiam turėtų būti, jisai nueina žemyn. Ir ten gaunasi tarsi, jūs įeitumėte į kanalizaciją, o ten visi kvapai, vabalai, kas tik nori. Tai prasme, vat, būtent taip, jūsų vibracija krenta, jūs pasineriat iš to viršutinio lygio, kur negali jūsų nieks pakeisti, jumis iškabina va, tie astraliniai parazitai, įvairiausios kitos priežastys, jūs patempia žemyn ir jeigu jūs pasiduodat, jūs nueinat žemyn ir ten jumis jau pešioja. Tada, kada jūs apipešioja, jūs tampate pikti ir mažiausia problema jūs supykina, gali susipykti su kitu žmogu, gali susipykti su darbėsio viršininku, kažką tai negerai pasakyti vienas kitam ir taip toliau, su žmogum, su kuria gyvenate kartu ilgus metus arba pirmas dienas. Tai labai svarbu. Žiūrėkite, ką galima būtų padaryti. Pirmas toks atvejs, pirmas variantas, daugas galbūt kas nors jums ir žinoma, kai ką galbūt naujo pasakysiu. Kada žmogus užpyksta, jo dalinai jo ambicijos daugiau arba mažiau yra pažydžiamos, tarsi vat, charakterio nelygumai, kurios reikėtų šlifuoti. Vat būtent jūs parodo tam žmogui jo trūkumus ir vat ten užkliūna už jo ambicijų, ne? Užkabinate ambicijas. Žmogui pyktis lieka gerklėje. Jisai nuryja, bet jisai negali to atleisti jums arba yra užgautas, jis niekaip negali pamiršti. Gaunasi, kad jisai savo tokiu poelgiu savotiškai užrakina energiją, tai penktąją čakrą, ir aš pavaizduosiu kaip žiedą, kuris spaudžia mums gerklę, jis įdeda ir užvakuoja. Uždaro. Tai čia yra šito vietoj. Pasakiau, kada jau daug prisikaupė, kaklas padidėja kaip pas mūsų sveikatos ministrė, ir ta žmogus pilnas kaip prirauginto agurkų vaikšto pusipūtės, ir mažiausias kas nors, ir jis iš karto puola į akis, arba nusimina, arba susierzina, susinervina, priklausoma, aišku, nuo jo pačio tą žmogaus charakterio būdo, ten gimimo laiko ir kaip pasižvaigždės išsidėstė, nes būna vieni žmonės susierzina labai greitai, kiti ne. Tai čia atskirai, čia jau astrologija, ką galima bus irgi apšnekėti kitose laidose. Dabar, kada žmogus užpyko, daug dalykų prisikopė, pasinusėda viskas į plaučius ir tai yra jau ketvirtą čakrą į krūtinę. Ir ten pasilieka. Tada prasideda kvėpavimo lygos. Problemos su kvėpavimo lygomis. Kaip tai išvengti? Jeigu jums išskaudino, mintise pasistengite va šitą dalyką įsivaizduoti, kad prarijote žiedą, jūs ištraukėte ir išimat. Jūsų lieka indas tuščias. Tai yra, galite pradžiai pabandyti įsivaizduoti, kad jūs patį jausmą ištraukėt, apsime, nesureikšminkit savęs. Jeigu jūs skaudino, reiškia, kad pas žmogų kažkas ten negerai, arba galbūt jis parodė jūsų opę vietą. Tada jūs tiesiog patį jausmą ištraukėt, įsižeidimo tą jausmą ištraukėt iš to įvykio. Įvykis tegu lieka. Pradžiai, jeigu jums sunku ir įvykį pamiršti. Kai sako, atleis, pamiršk, čia vat iš tos serijos. Ir kada lieka tik tai atminimas, bet jausmo vidų nėra, vat žiedo to nėra, tai jisai netenka kaip reikšmės paveikslė, jis lieka, bet jūs jo nesureikšminat, jis jo netoliau. Faktiškai čia gaunasi, kad kada jūs einat keliu, tobulėjimo keliu, einat į viršų, normaliu keliu,
ir pamatėt šalikelį kažkokią gėlelį ar ten akmenėlį ir pasilenkėt, nuskynėt. Tie žmonės, kurie tuo pačiu greičiu su jumis taip pat, bet jie neėjo nuskinti tos gėlės iš šono, o jie toliau, jie ir toliau nuėjo, jie greičiau pasieks tą kažkokį tai ribą, kur išeis per tobulėjimo vartus ten jau ir atsivers jau jiems visas pasaulis. O jūs sugaištate laiką, vat būtent už to, kad vat pasiėmėt, arba ten, kaip palyginimu sakau, kodėl vat ten tu man tą pasakėjai, kodėl tu man tą pasakėjai. Ir vat tas maitojasi, vis voliojasi tose negatyviose vandenyse, žmonės ginčinasi, stengiasi sureikšmint save, ta gaunasi iškreipta meilė, ten irgi meilė, bet pyktė, bet irgi iškreipta, nes nuo meilės iki pykčio vienas milimetras ir atvirkščiai. Tai čia pagal, jeigu pagal Ošo. Dabar ką daryti, jeigu susipykote su žmogum? Nesvarbu, ar jisai jūsų namuose ar ne jūsų namuose, palaukite, kol jis užmigs. Ir įsivaizduokite, kaip, pavyzdžiui, kaip žmogus voras. Iš rankų išleidžiate tokias gijas. Į jo pusę įsivaizduokite jį maždaug 5 metrų atstumu nuo savęs, kad jisai stovi ir jūs jį tom gijom, kaip voratinklio, apiniojat visą savo vaizduotę, užsimerkia, jūs užsimerkia. Įsivaizduojat, jūs apiniojat jį, jisai nieko negali padaryti. Ir iš savęs išleidžiat rūžavą foną, šilumą, tokį kairuką apgaubėt visą tą kokoną. O paskui, kada jis jau negali priešintis, nes jis kadangi yra apiniotas, jame jūs atidarot vat šitą indelį tokį, čia jisai įdėtas gerklėje, atidarot ir išimat tą pyktį. Iš jo. Šiaip tos metodikos apie surūkų žmogų veikia ir taip, bet stengitės daryti, kaip pabrėžiu, kad kada jisai jau miega arba turėtų mėgoti ten po 12, gal 1 valandą, kada tikrai jau turėtų mėgoti, tai veikia geriau. Ir po to, kada jūs išėmėt tą pyktį arba tą šilmą paveikyti, jūs kitą dieną vėl sutiksi žmogų ir stebėkite jį. Ten bus taip. Ateis tas žmogus, kadangi jisai užpiko jūsų, galvos, ha, vakar mane įžeidė ten kažkom tai arba pavadino, arba ten kažką tai pasakė ne taip. Ir tas žmogus suras tai, savyje aptiks, kad ta vieta, kur piktis turėjo būti, tuščia, ten nieko nėra. Jausmą jis iš jo pavogė. Išėmė. Bet būtent atrišo tą mazgelį, kurie mūsų gyvenime iš vis suvaržo, surakina ir paskiau tos mazgus reikia išiminėti, o paskiau kvepavimo, pratimų, rebuffingo pagalbą. Tai šitą mazgą atrišat. Ir tada žmogus ateina, gali ten, pavyzdžiui, dar minutę kitą būti piktas tik tai iš inercijos, kad vakar supyko, tai dar turi šiandien irgi vadinti piktą, bet iš tikrųjų viduje jo nebus pykščio. Jeigu tai atsitinka tarp partnerių, ypač pradžioje dar draugystės, kada tik prasideda viskas, kada pirmieji 2-3 apšlifavimo metai, ypač svarbu išsilaikyti šitoje vietoje, nežiūrint apie astrologinę suderinumą, jeigu nežinote, geriau būtų, kad kažkur tai pasidarytumėte, yra Facebook'e astroterapija, toks puslapis, tenai šiek tiek parašyta, jeigu reikės, kreipkitės žinutėmis. Ir kada žino vienas žmogus apie kito trūkumus, nesvarbu, kad ir net nesuderinami, tada galima įvardinti vieno žmogaus kažkokias juodas pusės ir kitas žmogaus juodas pusės, tada tie žmonės bandys prisitaikyti, kada nesueina galai, galima juos šiek tiek pasilinkti vienam ir kitam ir tada gražiai viskas sulimpa. Visada įmanoma. Reikia tik diplomatijos. Ir dabar kas dėl artimųjų dviejų žmonių partnerių gyvenančių vienoje vietoje. Jeigu tai atsitiko dar pradžioje ir nenorite šitos draugystės nutraukti, tai pasistengite, jeigu jums neišeina tiesiog paprastai kalbėti, kad prieiti ir atsiprašyti, tas žmogus, kuris atsiprašo, yra stipresnis, tada tiesiog galit parašyti žinutę, o popieriaus lapo dar geriau, trečiu asmeniu, kaip indėnų kalba, atsėdintis jautis, tr. Vat, pavyzdžiui, galit parašyti, jeigu jūsų vardas, pavyzdžiui, ten Ilona ar ten ar Linas, parašot, Linas vakar užpiko, bet galvoja, kad negerai padarė ir jeigu galite, jeigu Ilona jam atleidžia. Ir trečiu asmeniu kreipitės į trečią asmenį. Ne tiesi, kad tu, o tu tokia, o tu tokia. Niekada nesakykit, nekaltinkit žmogaus, kad jisai toks ar toks buvo. Paprasčiausiai, tiesiog
tarsi paviršium praeinat. Bet prieš tai, aišku, gerai būtų tą atlikti, jeigu ne tą pačią naktį, tai kitą naktį būtent pasistengti pavokti atgal, išimti tą dalyką, kas jums įskaudino. Apie vaizduotę bus dar vienas atskiras filmas, jinai veikia labai galingai. Kaip įrodymą galima būtų pasakyti, kad kodėl mintys materializuojasi, jeigu pastebėsite tokią tendenciją, žmonės, kurie vaidina filmus, kur herojus, kurie prie įvairių aplinkybių miršta, žuva, karuose, paskiauti aktoriai irgi numiršta. Tai, ką mes vaidiname, tą, ką mes sukūrėme savo vaidmenimi, savo mintimis, paskiau tai materializuojasi. Anksčiau vėliau tai vyksta. Ir tai labai svarbu. Ir apie minčių stiprinimą įsivaizduoti ypač galėsim pakalbėti kitoje laidoje. Stebėkite po šito filmo didesniame langelė, kaip komentarai yra, kur YouTube'ai bus nuoroda, jeigu ne dabar, bet vėliau vis tiek atsiras nuoroda, kur bus ten paspausti ir nueisti būtent į tą filmuką, kur kalbėsime apie vaizduotės lavinimą. Tai labai svarbu. Nes su vaizduotė mes galėsime kurti viską. Nežemės žmonės, nežemės gyventojai, galima sakyti, jie nuo mažens mokinami to dalyko, 3D meno, jie kūrė viską, ką tik tai gali. Sukurti materialius daiktus ir taip toliau. Kaip ir Saibaba, naudodamas mažų vaikų energiją, jaunų ir iš žmonių energiją, ją surinkdavo ir paskiau tą energiją panaudodavo 3D trimačių paveiksliukų gamybai ir rodė stebuklus. Tai tiek apie pykčius trumpai. O šiaip kas vyksta dar? Žmogaus gali būti dažniausiai žmogus vampyras, būna tiranai. Yra dar viena, galima sakyti, nematoma esybė, kažkoks pilkas šešėlis, kuris tarsi tą žmogų valdo. Tarsi pro jį bando įeiti ir atakuoja jūs. Jeigu jūs normaliai iš to aukštesnio lygio, tarpsime, iš ramybės būsenos, vat ramiai būnat, jums neiškrapšti, neišėjai ištempti jokiais būdais, tada tas žmogus labai supyksa, nes jis negauna tas įbė, kuri už jo yra tas jodas šešėlis, negauna tas energijos, apie tai kalbėjo David Eikas. Ir tada jisai kažkiek taip, sakysim, pasiputojas, jisai nusisuka ir nueina. Tada jis išlieka, kad nieko jam netidavęs. Tai labai svarbu, nes pyktie, tie žmonės, kurie pykstasi vienas kitam, liktai vanoja su botagais, bet iš tikrųjų vienas kitam ištraukia energiją, o tą energiją pasiema dar trečias asmuo. Tai yra lapė, kuri dalina dviem iškikom sūrį. Yra pasaka tokia, atsiminkit. Ne vienos pasakos nėra šiaip sau padarytos. Jos buvo ne šiaip sau parašytos, perduotos iš kartos į kartą ir kiekvienai pasako rasti labai daug įdomių dalykų. Tai būtent va tas trečias asmuo iš jūsų pyktyje ir pasiema jūsų energiją ir vieno ir kito. Nuo galų galio, kaip torto kremą, nusikrebė ir valgo. Jam labai skanu, nes jam to reikia. Jeigu to nebūtų, jis ten negyventų. Jeigu nustoja žmonės pykti, sustoja tiesiog va stop ir viskas. Kai rusai sako praėjai ir viskas, sustoja. Jokio pykčio, va minutę, dvi pasiginčiat, sustoja, tiesiog sustabdyt. Stop. Apsikabinat viskas, supraskit, kad daugelį atvejų tai ne jūsų iniciatyva tai daroma. Per protą veikia įvairūs dalykai, ten gali būti net kažkokia tai ypatingai slapta karinė organizacija, kuri bando žmonės eksperimentus atlieka su jais ir taip toliau. Todėl būkite dėmesingi ir supratingi vienas kitam, būkite vienas kitam geriausi advokatai, ypač vaikams. Supraskite, kad jie dabar gauna visą kitokį maistą, labai prastą, kokybišką maistą, duoną, kuri smirdi vandenyje ir taip toliau, kurios net nevalgo paukščiai. Jie maitinami faktiškai nuodais ir jie yra pasiutę daugumoje atveju. Nepykite ant jų, jeigu jie neklauso jūsų arba dėl kažko tai daro kažkokius keistus poelgius. Būkite dėmesingi, supraskite, kad mes dabar gyvenam kitam laike, kada mumis iš visų pusių dabar labai spaudžia, kada mes jau visai netoli finišo ir staiga vat ištrūksim, kas ir bus vėliau vis tiek su žmonija, tarsi ištrūksta iš to žiedo, kuris mumis smaugia, mes nusiemam jį ir mes išsilaisinam, mes išeinam iš tos dėžutės, tiesiog atsidarom ir išeinam, mes laisvi.
Va šitą dabar labai kontroliuoja ir dėl to ir filmai blokuojami, ir negali visi šitų filmų pažiūrėti, ir kraut reikia per keliolika ar keliasdešimt kartų. Tai labai svarbu. Ir vienas, ir kitas filmas, ir dar trečias rasis po to, ir eis. Ir po truputį mes susidėliosim iš šito filmų bendrą vaizdą, kaip puzlės, iš daug gabalėlių. Ne? Ir tada jūs pamatysite bendrą paveikslą, kaip buvo ir kas buvo su mumis daroma, ko mes buvome ir ko mes galime tapti, arba kas jau tampa po truputį vienas su kitu. Ir sekanti bus laida apie vaizduotę. Ir dar vieną pasakiau, pasižiūrėkite ir apie slogą, kaip teisingai išnypšti nosį. Tai yra labai svarbu, nes kada jūs uždarote oro patekimą jūsų smegenys, jūs automatiškai susilpninate imuninę sistemą ir tada jau atsidaro durys, jos nėra kintos ir tada kas norit, nes įeina į jūsų vidų. Taip, kad nepriklausomai beveik nuo to, aišku, tie, kurie vakcinuoti, dar jiems blogiau, bet tie, kurie nevakcinuoti, stengtis būtent tą energiją iškelti kiek maksimaliai, kvėpavimo takus palikti kiek įmanoma maksimaliai švarius. Bet taip, jį pakalbėsim, tai yra dar vienas filmukas bus apie slogą, kaip teisingai šnipšti, ir apie įsivaizdavimą, vaizduotės lavinimą, ugdymą, ką jinai duoda. Tai labai svarbus dalykai. Tai bus jūsų ateitis, tada jūs tapsite laimingi, turtingi, susirasti savo antrą pusę, kuri jums reikalinga ir taip toliau. Ką norės, tapsite tiesiog savo likimo kalviais. O iš filmų, ką labai norėčiau, kad jūs pažiūrėtumėte, kam kantrybės užteks, likimo ekspertė 2011 metų. Jisai su lietuviškų vertimų yra, ir angliškų, ir rusiškų, kokių norit. Online pasižiūrėkite likimo ekspertai. Labai geras filmas. Žiūrėkite, netgi jeigu jūs nesuprasite to, visa tai egzistuoja. Tai šiek tiek dar baisesnėse formose, bet visa tai yra. Ir kada jūs pamatysite tą filmą, jūs suprasite, dėl ko, kai kada jums kažkas atsitinka ir taip toliau, kodėl stabdomo vienu ar kitu atveju, taip, tarp mūsų, dėl mūsų pešasi ir gerieji, ir blogieji. Tik tai mes jų nematom. O dabar kol kas jums palinkiu gerų dienų, sveikatos ir meilės, tarpusio santykių supratimo. Būkite vienas kitam dėmesingi, gerbkite vienas kitą. Nes jūs atėjo pas vienas pas kitą, ne šiaip savo, jūs atėjote tam, kad pamokyti, parodyti vienas kitam kažkokį tai silpną pusę, kurią reikėtų pašlifuoti. Taigi, geros visiems nuotaikos, gerų dienų ir iki kito filmo.